Labas, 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 sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai šiandieninė istorija bus tikrai gana nauja. Visas teismas dar tik tai pasibaigė prieš kažkur apie tiksliai prieš savaitę, tai galbūt jūs irgi girdėjote apie šitą bylą kažką, nes mačiau taip pat ir lietuvišką žiniasklaidą irgi šiek tiek apie ją aprašė ir taip pat lygtais rodė ir per pačią netgi televiziją. Nes jūs būtent man ir atsiuntė tuos straipsnius lietuviškus, tai tada galvoju, kad net jeigu Lietuvoje žinoma, tai tikrai dauguma žmonių jau bus girdėję šitą istoriją, bet manau, jūs nebusit girdėję visų tų faktų su visom tom detalėm, kaip viskas iš tikrųjų vyko ir kaip būtent byla buvo pristatyta pati visam teisme. O pats nusikaltimas, jis įvyko dar 2015 metais ir taip pat 16 metais, bet žino, teismo dienos užtrunka, reikia surinkti visus tuos įrodymus, kad byla būtų tikrai labai tvirta, tai dėl to tiek metų ta byla vis rutuliojusi ir buvo renkami visokie įrodymai. Bet kaip visą laiką, pradėkim visą istoriją nuo pat pradžių. Šiandieninė istorija bus apie Lucy Letby, kuri gimė 1990 sausio 4 dieną ir ši vaikų slaugė visiškai nesiskyrė nuo kitų žmonių, jie neturėjo kažkokių išskirtinumų ir jeigu tarkim eitum gatve, tiesiog kaip eilinis žmogus visiškai nieko neįsiskyrė bent jau iš savo pačios išvaizdos ar iš savo pačių bent jau veiksmų, kuriuos jinai viešai būtent rodydavo. Nors ši moteris turėjo vieną savo paslėptą pusę, kuri buvo labai labai tamsi ir ta jos tamsi pusė būtent ir žalodo tuos pačius kūdikius. Bet pirmiausia, pakalbėkime apie pačios Letby pačią vaikystę. Ir kaip sakau, vaikystėje jos nebuvo kažkokių raudonų vėliavų, kažkokių labai blogų įvykusių dalykų, kas paaiškintų iš dalies, kodėl jau žaugas būtent elgėsi taip šlykščiai, sadistiškai su pačiais kūdikiais. Teigiama, kad jinai užaugo tam miestelį, jie užaugo su abiejais savo tėvais, tai jų vardai yra Susan ir Josh Letby. Jinai buvo vienturtė mergaitė, dėl to tėvai ją šiek tiek kaip ir lepino, nes tikriausiai galėjo. Teigiama, kad abudu tėvai jie dirba radiatorių įmonėj ir jie dirbo radiatorių įmonėj būtent kaip ir mergaitė gimė ir dar dirba iki šių dienų, tai tikriausiai jiems darbas tas labai patinka. Tėvai irgi vidutinės klasės, normalūs tėvai, jie nesmurtavo prie savo mergaitę, nebuvo kažkokių kitokių formų būtent pačio smurto, aš kalbu apie, važiuoju, psichologinį smurtą, ar seksualinį smurtą, ar fizinį, kad tiesiog, sakau, jokių raudonų vėliavų jos gyvenime kaip ir nebuvo, nors už kitos dalies pati Letby, jie iki šių dienų nedavė savo būtent pačio interviu, ar nepasakiau pati apie savo vaikystę, ar apie savo jau saugusius gyvenime, tai dėl to mes ir nežinom per daugiausiai detalių, jos pačios tėvai irgi nekalbėjo su žiniasklaida, dėl to žinom tik tai šiek tiek, kas buvo būtent pasakyta iš jos pačių draugių, iš kitų giminių, kurie būtent kalbėjo su pačia žiniasklaida. Tai galbūt dėl to mes nežinom visos pilnos versijos, galbūt iš tikrųjų jinai užaugo geroj šeimoj, su mylinčiais tėvais, nepatyrė jokio smurto, viskas jos šeimoje kaip ir buvo gerai. Ir tuomet jinai užaugo tokia ir net nežinau, kas privertė ją elgtis ypač žiauriai. Tik vienas toks faktas, kad kai šita mergaitė gimė pati Letby, teigiama, kad gimdymas buvo labai labai sunkus ir kad kai jinai gimė, slaugės ją ilgai rūpinosi ir kad jinai taip pat dar gulėjo ir pačio ligoninėje kurį laiką, nes kažkas su ja buvo negerai, bet galiausiai jai atiteko geri daktarai, geri slaugai ir jie ją išgydė ir galiausiai mergaitė pati Letby galėjo vykti į namus. Ir teigiama, bent jau radau keliuose straipsniuose, jau buvo parašyta, kad būtent ši priežastis, kadangi ji pati gimė sunkiai ir kažkas kitas jie rūpinus ligoniai, paskatino būtent ją irgi tapti tą pačią slaugę. Kai buvo kažkur 15-16 metų, pati Letby jau žinojo, jog ji nori tapti slaugę, jog ji nori eiti būtent į medicinos pusę, jog ji nori būtent dirbti su vaikais, su kūdikiais, su neišnešiotais kūdikėliais, kuriems reikia daug pagalbos. Ir kad tai yra jos tiesiog svajonė. Todėl jie pabaigus mokyklą, iš karto įstojo į universitetą, jai ten labai gerai sekėsi, beje pačioj mokykloje, kai jinai dar buvo nepilnametė, jai irgi gerai sekėsi, jinai gerai mokinusi, buvo pavyzdingas vaikas ir again, jokių raudonų vėliavų mokykloje irgi nebuvo taip pat. Tuomet jinai pabaigė studijas, jai buvo vos 21 metai. Ir teigiama, kad ji iš karto atrado darbą, nes žinot, medicinos srity tikrai visą laiką trūksta darbuotojų ir tu, manau, lengvai atrasi darbą. Tai teigiama, kad jinai šiuo metu mokinosi Chestery, Anglijoje,
Ir jinai nusprendė, kad jinai ir nori pasilikti šitą miestelį, jog ji nenori sugrįžti į savo gimtąjį tą miestelį. Ir šiuo metu jinai jau gyveno ne su savo tėvais, jau persikrausčius buvo į butelį, o kiek vėliau jinai ir nusipirko tokį namą, įdėsiu irgi taip pat į nuotrauką. Tą namą jai tėvai padėjo nusipirkti ir iš karto studijų, kaip jau sakau, jinai iš karto susirado darbą. Tai jos darbo vietos bus dvi. Juk ji šiek tiek padirbo pačioj Liverpoolio moterų ligoniniai ir kiek vėliau ji taip padirbo Countless of Chester Hospital. Tai jinai čia nais dirbo nuo 2012 kažkur metų ir iki jau savo tų sulaikymo dienų. Nes sėgiama, toj pačiu Liverpoolio ligoninėje ji dirbo kaip ir du skirtingus kartus, bet tie buvo tokie kaip ir praktikos dalykai, kad jinai ten padirbdavo kokius kelis mėnesius, atlikdavo tą praktiką, pereidavo tuos visus mokymus ir tada vėl sugrįždavo atgal į tą pagrindinę Chesterio būtent ligoninę. Taigi, jos pareigos, jog jie dirbo su neišnešiotais arba sergančiais sunkiai vaikais, tiksliau ne vaikais, o kūdikėliais, kurie gimsta per anksti ir jiems reikia žinoma pagalbos, jie būna prijungti ten, tai, tarkim, prie aparatų įvairiausių, kad būtų išgelbėtos jų tos gyvybės ir žinot, kūdikėliai tuomet kurį laiką auga pačio ligoninėje ir kaip jie jau pasidaro stiprūs, tuomet jie gali keliauti į namus. Tai būtent jos ir buvo tas darbas, rūpintis tais kūdikėliais. Deja, jos tikslas buvo daug tamsesnis ir iš vienos pusės jie buvo kaip ir kabutėse tobula slaugė, bent jau jeigu paklausom pačių kolegų. Jie šventėjo, kad pati Ledby buvo pavyzdinga slaugė, jeigu tau reikėtų, tarkim, pasikeisti tą pamainą, Ledby visą laiką sutikdavo, Ledby dirbdavo netgi viršvalandžius, nai imdavo ekstra pamainas, jai labai patiko dirbti naktinę būtent pamainą arba pačiais savaitgaliais, kai kiti kolegos galbūt nori pailsėti, kai tarkim arba šventinės dienos, jau pati Ledby, jinai visą laiką keldavo ranką ir sakydavo, kad aš galiu tai pakeisti, aš galiu eiti tą ekstra pamainą ir panašiai. Dėl to kolegom ji labai labai patiko dėl šitų dalykų, nes jie teigė, kad nesvarbu, jeigu aš netyčia susirgsiu, ar tiesiog negalėsiu atvykti į darbą, žinau, kad Ledby tikrai sutiks ir tikrai nukeliaus į darbą už mane. Kitas dalykas, pati Ledby buvo labai draugiška su visu personalo, tiek su pačiais tėvais ir teigiama, jog pati Ledby netgi laiką leisdavo, tarkim, bare su savo tais kolegom, arba kartais nuėdavo į kažkas kavinės, arba taip įvairius susitikimus. Ir kad jie visi buvo artimi, pati Ledby įsireiškė, jog šitie jos kolegos yra jai kaip kokia antra šeima ir kad ji labai labai yra laiminga už savo šitas kolegas. Ir būtent šitas faktorius, kad ji buvo artima su savo šitais darbuotojais, kaip ir pakiršo koją pačiam teisingumui, nes aplinkiniams tiesiog buvo sunku supras, kad būtent Ledby žaloja kūdikius, nes jų galvoje Ledby yra ta gera slaugė, kuri rūpinasi tais kūdikėliais, kuri yra gera mūsų draugė, kuri visą laiką mums padeda ir kad tikrai Ledby negalėtų pasielgti šitaip su kūdikėliais. Dėl to, manau, Ledby ir pavyko įsisukti ilgą laikotarpį su būtent pačių kūdikių žaidimais. Nuo 2015 metų Ledby buvo perkelta į skyrių, kur yra kritiniai kūdikėliai, neišnešiodė tie kritiniai kūdikėliai arba sergantys kažkuo tie kūdikėliai. Nes prieš tai jinai dirbo su kūdikiais, bet tie kūdikiai, jie kaip ir normaliai gimdo, jie nieko nesirdo ir jinai tokiu būdu būtent rūpinosi jais. Bet šiuo metu jinai pabaigė daugiau kursų, jos tą kvalifikaciją pasikėlė, nes jie teigė, kad jai buvo kabutėse per daug nuobodu dirbti su tais kūdikėliais, kurie neserga, kuriems viskas yra gerai ir kad jie norėjo kažko daugiau, kad jie norėjo padėti kažkam labiau ir dėl to jie pasivyti tuos ekstra kursus, juos išmoko. Ir dėl to jinai buvo perkelta į šitą skyrių. Ir nuo 2015 metų, kai pati Ledby buvo perkelta į šitą skyrių, pradėjo dėti šitam skyriui nežmoniški dalykai. Tai visi tie kūdikėliai, kurie bus nuskriausti, jų tapatybės nėra atskleistos, jų tėvų tapatybės irgi nėra atskleistos dėl būtent jų pačių saugumo, jog jų nepultų patys žmonės, ar žiniasklaida apie juos nerašytų, ir kad tiesiog jų nebūtų nuotraukos visur viešinamos ir panašiai, jog teismas būtent apsaugojo visas jų tapatybės. Tai vaikai yra vadinami šitoj byloj nuo A iki Q, o tėvai tiesiog irgi kartais kreipiamasi į, pavyzdžiui, vaiko A tėtis taip sakė, ar vaiko B tėtis taip sakė ir panašiai. Dėl ir aš iš vien sakysiu jums, kad, pavyzdžiui, vaikui A tas nutinko, vaikui C tas nutiko. Tai vaikas A ir vaikas B, jie iš tikrųjų buvo dvinukai, vaikas A buvo berniukas, vaikas B buvo mergaitė.
Ir teigiama, kad jie gimė 6 savaitėm per anksti, bet nepaisant visų šitų dalykų, dvynukai gimė per anksti, daktarai teigė, kad su jais yra viskas gerai ir kad jie pabus tam pačiam ir inkubatoriui ir kad viskas tiesiog bus gerai, nes jie nieko neserga, jie neturi kažkokių kitokių pažeidimų, kas galbūt užbaigtų jų pačių gyvybę. Ir tėvai tiesiog žinojo, kad kūdikėliai paaugs kurį laiką ligoniai ir tuomet galės keliauti su mum į namus. Bet dėja taip tikrai neįvyko, nes pačios Liusi tikslai buvo daug tamsesni. Birželio 8 dieną 2015 metais įvyko pirmoji Liusi žmogžudystė, kur buvo nužudytas vaikas A. Tai teigiama, kad ji buvo kaip ir jau ta prižiūrėtoja seselė, kuri atėjo į naktinę pamainą ir vos praėjus kelioms valandoms, kai tik jie pasikeitė pamainom, šis vaikas A staigiai sunegalavo, staigiai nustojo kvėpuoti, tuomet buvo subėgusios visus kitus pajėgos, jie bandė atgaivinti berniuką, bet tiesiog jau buvo per vėlu ir berniukas galiausiai mirė. Ir iš pradžių nieks net nežinojo, kas berniukui nutiko, nes kas yra keista, kad su visais šitais kūdikiais jų mirs ne vienas ir ne du, nebus daromi kažkokie tolimesni tyrimai, nes visą laiką bus galvojama, kad jie buvo neišnešioti, kai kurie vaikai kažkuo kitu sirgo ir visą laiką bus apkaltinamos tokius kaip ir natūralios mirtys, kad jie galbūt mirė nuo tam tikros ligos, galbūt jie mirė, kad jie yra neišnešioti ir to tolimesnio tyrimų niekada kaip ir nebus, tik tai jau kiek vėlesniuose laikotarpiuose, dėl to šiais laugiai pavykdavo įsisukti. Kaip šis berniukas apskritai mirė, tai Liusi turėjo pagrindinius kelis būdus, kaip jį žalodavo arba nužudydavo pačius kūdikėlius. Pats dažniausias būdas yra suleisti oro, kartais jis leisdavo oro į pačią kraujotaką, kartais leisdavo tiesiai į skrandį, kartais įleisdavo per tuos maitinimo vamzelius, kurie buvo prijungti patiem kūdikėliam, kartais jis specialiai ištraukdavo tą kaip ir kvėpavimo aparatą, kad vaikas negalėtų kvėpuoti, kartais buvo keli atvejai, kai jie įleido patiem kūdikėliam insulino ir dėl to vaikeliai mirė, kad tiesiog būdų buvo keli, vienas dar iš atvejų buvo toks dar žiauresnis, kai jie specialiai tą visą vamzdelį įkišo giliai vaikui gerklytę ir tokiu būdu būtent pažeidė vaiką, kad tiesiog būdų buvo tikrai ne vienas, kaip jis žalodavo šitas kūdikėlius. Šis vaikas A ir buvo nužudytas su oro, nes jam buvo įleista per daug oro ir dėl to berniukas mirė. Tai teigiama, kad kai šis berniukas A mirė, pati slaugė, ji netgi ir gaivino berniuką ir ji pasisiūlė taip pat dar tėvams, kad jie padarys šito berniuko nuotraukas, kad jie galėtų išmatuoti taip pat pėdutės, rankytės ir tiesiog padarytų tokių gražių nuotraukų tėvam atsiminimui. Ji tiesiog bandė apsimest, kad jinai yra kažkokia labai labai gera slaugė, nors ir ji buvo tas asmo, kuris užpuolė šitą kūdikėlį, bet kai kūdikėlis mirė, tada staiga pradėjo apsimesnėti, kad jinai yra labai gera ir kad jinai gali atlikti šitus visus gerus darbus. Šitą tėvai sutiko, nors jie buvo šokiruoti, nes jie net nesitikėjo, kad šitas vienas vaikas iš dvynukų mirs, bet tiesiog nieks nieko negalėjo tuo metu žinot, kokia būtent visa tiesa buvo. Vaikas B, tai yra šito A sesutė, ji irgi buvo užpulta, bet ji buvo išgelbėta. Taip pati Liusi, ji užpuolė patį vaiką tą pačią 8 dieną ir tuomet pačią 10 dieną ir 11 dieną pačio birželio mėnesio 2015 metų. Ir jinai irgi bandė daryti šitam vaikui tuos pačius dalykus, juk jie įleisdavo oro į pačio vaikelių sistemą. Ir tuomet iškart vaikas nustodavo kvėpuoti ir tuomet būdavo pradėti visokie gaivinimai, bet šita mergytė buvo atgaivinta ir atgaudyta ir tuomet, kai jai buvo pradėta daryti visokie tyrimai, kad kas būtent sukelia jos šitą nustojimą kvėpuoti, buvo įsiaiškinta, kad ji turi sistemui labai daug oro ir tuomet jinai buvo tinkamai žinoma gydoma. Tuomet teisme irgi buvo pristatyta, jog Liusi, kai ji užpuolė šitą A vaiką ir vaiką B, ieškojo pačiam Facebook'e tėvų ir žiūrėjo jų nuotraukas, žiūrėjo, ką jie mėgsta, žiūrėjo, ar jie yra liūdni, ar neliūdni, kad kaip jie reaguoja ir visus šitus dalykus. Ir su pačiu Facebook'u jie ne vieną kartą po savo pačių aukų vis nueis į socialinius tinklus ir vis žiūrės, kaip tėvai reaguoja.
Ir atrodo, kad jai lyg patikdavo, jeigu tėvai keldavo kažkokius liūdnus dalykus apie, pavyzdžiui, vaikų mirtį ar kažkas tokio, kad jie tiesiog kažkodėl dar vis kaip ir stolkino tuos tėvus po vaikelių mirimo ir tie persekiojimai būdavo ne tai, kad jinai patikrina Facebooką, tarkim, vieną kartą, kad kai praeina, pavyzdžiui, keli mėnesiai, jinai vėl pasijungia tuos pačius tėvus, jų socialinius tinklus ir vėl žiūrinėja jų nuotraukas. Arba kartais buvo atveju, kad jie, pavyzdžiui, pasijungtų per kalėdas, arba per tų vaikų metinės, kai jie suėdo metai, tarkim, kaip mirė yra, kad jie irgi žiūrėdavo vėl nuotraukas ir tokiais dar siaubingais būdais, na, tikriausiai vėl išgyvendavo visus tos dalykus, ką jinai padarė tiem kūdikėliam. Tuomet vaikelis C, tai buvo birželio 14 diena 2015 metų ir C vaikelis irgi tiesiog mirė ir nieks nežinojo dėl ko. Virniokas buvo gimė 7 savaitėm per anksti ir svėrė vos 800 gramų, bet nepaisant to, daktarai irgi teigė, jog vaikelis išgyvens, jam viskas bus gerai, bet jie taip nebuvo, nes tą 14 birželio dieną patiliosi vėl užpuolė šitą berniuką ir leido oro šį kartą jau į pačią berniuko skrandį. Berniukas buvo gaivinamas, bet jie nesėkmingai. Ir butiliusi ji vėl dalyvavo pačio berniuko gaivinime, lyg niekur nieko, lyg jinai bando jau išgelbėti šitą berniuką, nors pati jį ir užpuolė pirmoje vietoje. Teigiama, kad butiliusi netgi buvo užfiksuota prie pačio berniuko monitoriaus, nes esmėtame prie tų kitų vaikų pirmų dviejų, ji buvo paskirta jų slaugiai. Prie šito C berniuko ji nebuvo jų slaugiai ir jinai turėjo prižiūrėti kitus vaikus, bet kai jau tas aliarmas visas pradėjo skambėti, jog berniukas nekvėpuoja, žinoma, subėgo daktarų pajėgos ir Liusi buvo jau kabinete ir jinai jau žiūrėjo į patį berniuką prie monitoriaus, bet tuo metu, žinoma, daktarai nesusiprotėjo, kad kodėl jinai čianais, nes jie galvojo, kad galbūt jie tiesiog atbėgo pirmutinį. Ir pirmutinį nori padėti šitam berniukui, nors realybė buvo daug tragiškesnė. Ir būtent šio berniuko tėvams, kai jie jau atsisveikindinėjo su savo tuo kūdikėliu, nežinoma, jie buvo šokiruoti, jie galvo, kad jų vaikas išgyvens, bet jis dėja neišgyveno, jie atsisveikindinėjo su savo kūdikėliu, kai pati Liusi priejo ir tiesiog pasakė, kad ar aš jau galiu paimti šitą kūdikį ir jį tiesiog išnešti, nes jis jau buvo miręs šiuo metu. Ir jog tėvai buvo žiauriai kaip ir pasibaisėję tokiu pačios slaugės pasakymu, nes jie teigia, kad mes norim atsisveikinti normaliai, o ne tai, kad iš mūsų atimsit kūdikį ir neleisit mums net atsisveikinti. Bet pati Liusi tiesiog pasakė, kad jinai galvojo, kad jūs jau atsisveikinot su juo ir tiesiog išėjo iš palatos ir viskas. Vaikas D. Tai ir buvo birželio 22 diena 2015 metais. Berniuką jie bandė užpulti net kelis skirtingus kartus, kai galiausiai pavyko šitą 22 dieną ir galiausiai berniukas mirė. Visi metodai irgi buvo lygiai tie patys, jokie įleido būtent oro pačio berniuko sistemą ir berniukas galiausiai nustojo kvėpuoti, buvo gaivinamas, bet galiausiai tiesiog nepavyko jo išgelbėti. Ir ant šio berniuko buvo galima matyti kaip ir skirtingos kūno, kaip ir spalvos ant jo veidelio ir taip pat šitie įrodymai labai padės teismui, nes ant kitų kelių vaikų irgi atsiras tiek tokie patys, ne tai kad mėlynės, bet tokie kaip spalvos pakitimai būtent pačiam veide. Vėl praėjus kelioms dienoms pati Liusi stebėjo tėvus Facebook'e ir žiūrinėjo, kaip jie gyvena, jų nuotraukas, kaip jie reaguoja visą šitą ir visus šitus dalykus. Tai būtent po visų šitų dabar vaikų mirimo, nes visi vaikai mirė birželį. Tiesiog vienas vaikas miršta, praeina, pavyzdžiui, kaip tie dvinukai, jau kita diena, jau kitas vaikas užpuolamas, tada kelius jiems praeina jau trečias vaikas miršta ir ketvirtas. Žinoma, kad ligoninės darbuotojams pasidarė kaip ir įtarimai, kodėl šitie vaikai miršta, kad anksčiau mirždavo, tarkim, per kokį pusę metų tik tai keli vaikai, o dabar keli vaikai mirė per vieną mėnesį ir kad visi vaikai mirė būtent iš šito pačio skyriaus, ne iš visos, tarkim, ligoninės, kad kas yra, jog patys kolegos, jie kaip ir pasidomėjo šiek tiek iš dalies, kad kodėl tie vaikai mirė, bet šiuo metu nebuvo kreiptasi nei į jokią aukštenybė pačios ligoninės, nei pačią policiją, nieko, tiesiog tai buvo sutikrinti rekordai, kad galbūt jie, nežinau, sirgo panašiom ligom ar kažkas tokio, bet nieko nebuvo atrasta ir tiesiog nebuvo kaip ir tolimesnio tyrimo, tiesiog buvo pirmi tokie kaip ir kolegų pastebėjimai, kad kažkaip padaugėjo tų vaikų mirčių ir tiek. Ai, ir dar buvo išsiaiškinta, kad kelios kolegos kaip patikrino visas tas kortelės budėjimo, kad kas būtent dirba tą dieną, jog Liusi visose pamainose būtent buvo ligoniniai, kai tie vaikučiai mirdavo. Rugpjūčio 4 diena,
Tai E vaikas ir F vaikas, jie buvo dvynukai ir teigiama, E vaikas buvo berniukas, jis irgi buvo nužudytas pačios Liusi. Nužudimo būdas jau dabar buvo šiek tiek kitoks, nes berniukas buvo maitinamas per tą patį vamzdelį, nes kadangi jisai irgi gimė 7 savaitėm per anksti ir teigiama, kad būtent jie įleido oro į patį tą vamzdelį ir taip pat dar jie kažką šitam vaikui padarė, jog šis vaikas labai stipriai kraujavo būtent ir nieks nežinojo, dėl ko apskritai šitas vaikas pradėjo kraujuoti ir buvo manoma, kad galbūt tas vamzdelis galbūt buvo sukištas specialiai per giliai, kad sukeltų kažkokį tai kraujavimą pačiam vaikui. Ir būtent kaip pati Liusi kabutėse buvo su šito vaiku, prižiūrėjo šitą vaiką, atėjo pačio berniukų mama, atėjo jie su pienu ir jinai teigė, kad kai aš atėjau, pamačiau, kad Liusi yra prie mano vaikelio, vaikelis labai šiuo metu kaip tik spiegė ir kad jam kažkas lyg buvo negerai ir mama teigė, kad aš atėjau tik pamaitint vaiko ir kad slaugė man tiesiog pasakė, jog nesirūpink, viskas bus gerai jam, kad aš esu slaugė, pasitikėk manim, kad tiesiog aš pasirūpinsiu juo, bet dėja berniukas irgi neišgyveno, nes jis irgi buvo gavinamas ir galiausiai jis mirė. Ir iš pradžių daktarai dėl šito vaiko galvojo, jog jam yra nekrozinis enterokolitas ir kad dėl to šis berniukas mirė, bet kiek vėliau teismo dienomis bus aiškinta, kad ne, kad jis mirė nuo tų pačių dalykų, kas ir nutiko tiem praeitiem kūdikiam. Tuomet praėjus vos vienai dienai buvo užpultas vaikas F, tai prieš tai vieną dieną prieš mirė šito berniuko brolis, dabar jis pats buvo užpultas ir šį kartą pati Liusi įleido vaikui insulino ir iš pradžių tikrai buvo galvojama, kad vaikelis mirs, vaikas buvo gydomas, teigiama, kad būtent nuo tos didelis insulino dozės berniukas, jis gyvas yra ir iki šių dienų, bet jis turi labai stiprių mokymosi įvairių sutrikimų ir jie vėl toliau ieškojo šeimos pačiam Facebook'e. Ir čia apskritai net nesuprantu, kaip vienas vaikas tiesiog paskui kitą apsarga, numiršta, vos nenumiršta ir kaip niekas nedaro jokių tyrimų, niekas nieko netyrė. Nieks negalvoja, kad, nežinau, galbūt kažkokia slaugė ne tai, kad jinai žudo vaikus, bet galbūt, kad nėra kompetentinga. Aš iš pradžių pradėčiau galvoti, kad galbūt jinai nesupranta, kada reikia prižiūrėti vaiką, kad galbūt jinai kažkokių vaistų netų duoda ar dar kažkas. Kad kodėl tie vaikai tiesiog krenta kaip lapeliai, bet šiuo metu pati Liusi vis dar buvo slaugė ir niekas jos net neįtarė. Tuomet kitas pasikėsinimas į vaiką G. Tai buvo rugsėjo 7 diena tų pačių metų ir šis vaikas apskritai gimė net 15 savaičių per anksti ir jis svėrė vos 450 gramų, juk tai buvo mergaitė ir kiti slaugai žvengė, kad jie niekada net nematė tokių mini vaikelio ir iš pradžių buvo galvojama, kad vaikelis tikriausiai mirs, nes jis yra tiesiog ant tiek mažytis, bet galiausiai, kai matė, kad diena po dienos vaikui sveikata gerėja ir kad jis nerodo jokių simptomų, kad jis mirs, galiausiai vaikui jis jau 100 dienų, kai jis jau yra ligoninė šita mergytė ir galiausiai, kai jis jau ta 100 dienų, patys netgi tie slaugai teigė, kad mes ne tai, kad kaip surengsim šventę, bet kaip suvalgysim šiek tiek kaip ir pyrago ir atšvesim tokį kaip ir minė gimtadienį iš tos mergaitės, nes jis išgyveno 100 dienų, o mes net nesitikėjom, kad jis išgyvens 100 dienų, kad vienu žodžiu visi buvo laimingi, tėvai laimingi, slaugai visi laimingi, bet jie pati Liusi turėjo sugadinti visiems džiaugsmus ir jį užpuolė pačią mergaitę. Ir jie iš pradžių davė per daug pieno vaikui, o žinot, kad tokiam mažyčiam vaikui tikrai negalima daug pieno, bet jis specialiai maitino, kad vaikas pati mergytė apsivemtų ir tuomet, kad jinai tokiu būdu būtent numirtų, nes pradėtų springti, bet jie, kai jai nepavyko, tuomet ji antrą kartą bandė suleisti per daug oro irgi į sistemą, bet mergytė irgi buvo atgaivinta ir išgelbėta, nes šita mergaitė, kaip daktarai teigė, jinai tiesiog buvo kovotoja nuo pat savo gimimo dienų, nesvarbu, kad jinai gimė tokia mažytė, ji tiesiog iš visos energijos kovojo ir galiausiai jinai liko gyva, bet dėl tų būtent pačių pasikėsinimų ją nužudyti, mergytė irgi turi labai stiprų smegenų sužalojimą ir jai reikės priežiūros visą likus jos gyvenimą. Tuomet, kadangi pačiai slauginė pavyko nužudyti per tuos du kartus,
Ji pasikėsino dar trečią kartą į šitą pačią mergaitę, bet jai irgi nepavyko nužudyti mergaitės ir šiuo metu nėra tiksliai žinoma, kokiu būdu jinai bandė nužudyti mergaitę, bet kad jos sveikata irgi labai staigiai sušlubavo būtent po to laikotarpio, kai pati slaugė apsilankė pas šitą mergaitę pačioj palatoj, bet mergaitė, kaip jau sakau, buvo išgelbėta. Tuomet H vaikas, jį buvo pasikėsinta irgi kelis kartus ir galiausiai tie pasikėsinimai tapo sėkmingi. Pirmi pasikėsinimai įvyko rugsėjo 30 dieną, juk jį leido labai daug oro į pačią vaiko sistemą, bet vaikas buvo išgelbėtas, bet praėjus kelioms dienoms jį vėl lygiai tokius pačius dalykus padarė, vaikas vėl buvo išgelbėtas ir galiausiai spalio 22-23 dienomis vaikas vėl buvo užpultas ir galiausiai tiesiog nebuvo jau įmanoma šito berniuko išgelbėti. Teigiama, kad šis vaikas prieš savo mirtį labai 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 stipriai tiesiog spiegė, kad net ir mama iš karto atėjo į pačią tą palatą ir kiti daktarai iš karto suskubo į šitą palatą, nes juk šitas vaikas tiesiog iš vien labai labai spiegė tokių kitokių spiegimų, negu paprasti vaikai spiegtų. Ir po šio nutikimo jie vėl ieškojo tėvų pačiam Facebook'e ir žiūrinėjo jų pačių nuotraukas. Tuomet kitas nužudimas vaiko, tai vaikas yra dabar jau į, tai buvo spalio 23 diena tų pačių metų, nužudimo būdas vėl buvo tas pats. Tiesiog, aš nesuprantu net, kaip niekas tiesiog anksčiau nepastebėjo iš tų vaikočių, kad jie miršta vienas paskui kitą. Deja, mergaitės irgi nepavyko išgelbėti ir apskritai šitai mergaitėj, jinai taip pat ir nusintė tėvams atviruką per pačios mergaitės laidotuvės ir jinai teigė, kad labai atsiprašo, kad tai negali dalyvauti vaikų laidotuvėse ir kad jai labai gaila tėvų, jie taip pat šį atviruką nusifotkino ir turėjo savo telefone ir kai prasidėjo teismo dienos, šis būtent atvirukas buvo atrastas. Kodėl jie siuntė tą atviruką tėvam, nieks nežino ir kodėl jinai apskritai turėjo dalyvauti vaiko laidotuvėse, jeigu jinai net nepažįsta šitų tėvų, matė juos pirmą kartą toj pačioj ligoninėj, irgi nežinoma. Tuomet jot vaiko pasikėsinimas nužudyti, bet jot vaikas buvo atgelbėtas, teigiama, kad vaikelis buvo gyvenamas 30 net minučių ir galiausiai pavyko išgelbėti, bet jis irgi patyrė labai didelių smegenų pažeidimų dėl visų šitų dalykų ir jis irgi kaip ir nėra pilnavertis vaikas ir kad jam reikės irgi priežiūros visą likusį tikriausiai savo gyvenimą. Tuomet galiausiai spalio mėnesį tų pačių metų 23 dieną slaugai, ypač vienas iš slaugų, pagaliau susiprutėjo, kad kažkas čia yra ne taip, kad kodėl tiek daug kūdikių miršta, kodėl tiek kūdikių arti mirties patalo, kad kas dedasi. Juk šis slaugas pradėjo vėl tikrintos visus dokumentus, kad kas dirba tuose pamainuose, ar tie vaikai vėl turėjo kažkokių kitokių ligų, kad kas lankėsi, kokie vaistai buvo išrašyti, ar yra kažkokių panašumų. Ir jis irgi priejo prie tos pačios išvados, jog Liusi vaikai mirė arba buvo užpulti, jog visą laiką buvo tuose pamainuose ir dažniausiai vaikai bijo buvo užpulami, kai buvo kažkokios pertraukos, kai, pavyzdžiui, kiti pietavo ar vakarieniavo arba nakties metu, kai apskritai buvo darbuotojų ne tiek daug, kad nebūtų, nežinau, tiek daug galbūt tokių. Ir kad Liusi kai kuriais atvejais apskritai buvo tik tai vienintelis asmuo tam tikrom valandom, tam pačiam skyriui, prie tam tikro vaiko, kai vaikas tiesiog paslaptingai mirė. Ir šis slaugas kiek vėliau tuomet kreipėsi į pačią aukštinybę, nuėjo su visais dokumentais į savo ligoninės tą aukštinybę, aš turiu omeny pas viršesnius asmenis, ir pradėjau jam sakyti, kad aš įtariu, kad Liusi galbūt yra susijusi su šitų vaikų kažkokiu paslaptingu mirimu. Ir tai jis irgi neapkaltino pačios Liusi, kad jis specialiai nužudo šiuos vaikus, nes jis teigė, kad galbūt yra jinai nekompetentinga, galbūt dar kas nors, bet tikrai jam irgi šiuo momentu neatėjo tokia mintis, kad kažkas galėtų specialiai žudyti vaikus tiesiog tyčiniu, sadistiniu kiu būdu. Bet, žinot, ką vadovybė atsakė, kad irgi negali būt, kad slaugai rūpinasi vaikais ir kad tikrai negali būt tokio dalyko, kad dabar pati Liusi žudytų tuos vaikus, nes jie yra pavyzdinga daktarė, tiksliau tas slaugė, ir tiesiog visus šitus dalykus, ir galiausiai nebuvo pradėtas joks tyrimas, ir pati slaugė, ji vis dar toliau dirbo, ir ji vis dar toliau galėjo užpultinėti kitus vaikus. Ir šis slaugas, kuris pirmas kaip ir pastebėjo tokius didelius pakitimus ir norėjo kažką daryti, jis po to teismo metu sakė, kad gėliuosi, kad apskritai aš nenuėjau tada tiesiai išviesiai tiesiog į policiją ir nepaskiau savo kaip ir įtarimų, nes ligoninės vadovybė nieko nedarė dar visus metus netgi beveik, na ne visus metus pusė kažkur metų.
Ir kad po to dar keli vaikai irgi mirė, ir pats šitas slaugas teigė, kad jeigu aš būčiau nuėjęs tiesiai į policiją, galbūt kažkas būtų buvę pradėta, kažkai tyrimai, galbūt jie būtų nušalinta nuo darbo kuriam laikui, ar kažkas tokio, ir kad tiesiog galbūt būtų buvę galimos išgelbėti kitų vaikų gyvybės, bet dėja to nebuvo. Tuomet vaikas L, jį buvo pasikesinta balandžio 9 dieną, čia jau dabar buvo 2016 metai. Tai šis vaikas buvo išgelbėtas ir jis irgi buvo apnuodytas pačiu insulinu. Tuomet buvo pasikesinta jo broliuką, nes L vaikas ir M vaikas irgi buvo dvynukai. Tai iš pradžių buvo tas L vaikas, jį buvo pasikesinta, tuomet kai jis išgyveno, buvo pasikesinta į M vaiką. Tai buvo 9 balandžio diena ir jam irgi buvo įleista oro į pačią jo sistemą, nes galbūt jinai pastebėjo, jeigu įleidžia insulino, ne vis laik suveikė, dėl to jinai vėl sugrįžo prie savo kito metodo, kurį jinai puikiai žinojo, nes kai vaikui įleidžiama oro į jo sistemą, susidaro oro embolija. Šis vaikas M, nors ir buvo išgelbėtas, irgi smegenų pažeidimai yra dideli ir irgi negalės gyventi pilnaverčiu savo gyvenimu. Vaikas N, tai buvo birželio 3 diena 2016 metų ir šis vaikas gimė su hemofilija. Ir Ledby buvo jo ta prižiūrėtoja slaugė. Ir teigiama, kad iš pradžių šitam vaikui buvo irgi įleista oro jo sistemą ir kiek vėliau buvo jis sužeistas taip pat per gerklę, jog tas visas aparatas, kuris buvo prie jo prijungtas, jis jau buvo jam sukištas giliai į gerklę ir tai sukėlė jam milžinišką kraujavimą. Bet tuo laikotarpiu kažkodėl visi daktrai galvojo, kad tas kraujavimas atsirado nuo jo tos ligos. Ir nepaisant to, kad šis vaikas irgi išgyveno, jis turi kažkokių ten gerklės stiprių pažeidimų irgi ir iki šių dienų. Jei pavyko nužudyti vaiką O, ir iš tikrųjų vaikas O, vaikas P ir vaikas Q buvo trinukai netgi. Ir kas yra dar tiesiog wow, jog šitie trinukai buvo kaip ir išnešioti vaikai. Ir kitas dalykas, jie visi buvo identiški, kas yra tiesiog, kaip ten klausiau, per žinias, labai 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 retas dalykas. Juk trinukai neidentiški, jo, bet kad būtų identiški trinukai, kad tiesiog kažkas wow. Vaikas O buvo nužudytas birželio 23 dieną ir teigiama, kad iš pradžių jis buvo pačiose atostogose Ibizoj. Bet tiek jis sugrįžo iš pačios Ibizos, praėjus vienai dienai vėl vaikai pradėjo mirti pačio ligoniniai. Tai ji šitam vaikui irgi suleido oro per jo tą būtent patį vamzdelį ir taip pat sukėlė kažkokį kitokį jam traumą ir dėja šito berniuko nepavyko atgaivinti niekaip. Ir po šito berniuko mirties jo kūnelis kaip ir buvo tyrimas ir buvo norima išsiaiškinti, kodėl šis berniukas staiga mirė, nes jis buvo puikios būklės, nieko nesirgo, viskas buvo gerai ir tiesiog iš niekur nieko nustojo kvėpuoti. Ir rezultatai parodė, kad jo organizmai yra labai daug tiesiog oro susikaupusių dujų, bet niekas negalėjo išsiaiškinti, kaip jie tenais pateko, nes tu turi specialiai suleisto pačio oro, arba kartais, kaip skaičiau, labai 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 retais atvejais nutinka tai per kažkas, tarkim, operacijas, ar per kažkas patirtas didesnės traumas, bet šiuo atveju, kaip jau sakau, kūdikėlis buvo puikios būklės, neturėjo jokių operacijų, su juo nieko nebuvo daromais, negėrė jokių vaistų, kad viskas tiesiog buvo kaip ir idealu. P vaikas, tai yra šito berniuko brolis identiškas, jis irgi buvo nužudytas, tai buvo birželio 24 diena ir vos viena diena po praeito nužudimo iškart kėsinusi jau į antrą vaiką. Ir jinai lygiai padarė tuos pačius dalykus, jog įleido oro per jo tą patį vamzdelį. Ir galiausiai vaikelis irgi mirė dėl šitų priežasčių. Ir šiuo metu, jūs įsivaizduokit, ką tėvai jaučia, mama tik pagimdė visus trinukus, jie buvo puikios situacijos, nieko nesirgo, viskas buvo tobula gera. Ir tuomet vienas vaikas miršta iš oro, tuomet praeina viena diena, kitas vaikas iš oro miršta, šiuo metu liko tik tai vienas tas vaikas Q. Mama šiuo metu jau isteriškai prašo visų daktarų, kad nebūtų išrašyta iš ligonės, kad jos vaikai būtų vaikas tas paskutinis išrašytas iš ligonės, jog ji nori palikti šitą ligoninę, jog ji nori vykti kitą ligoninę, nes jau tikriausiai šiuo metu įtarė, kad kažkas galbūt su daktarais negerai, o galbūt ji norėjo, kad tas vaikas būtų geresniu į ligoninį perkeltas ir tiesiog iš vien maldavo tų daktarų, kol galiausiai tie daktarai teigė, kad gerai, mes leisim tą kūdikėlį pasimti ir pervežti kitą ligoninę.
Ir galiausiai tik tokiu būdu buvo pavyko išgelbėti tokių vaikų gyvybę, nes tikriausiai pati Liusi būtų bandžius nužudyti ir trečio vaiko. Po šitų įvykių jau kaip ir buvo tas, kaip ten buvo prieš tą tipping point, nes jau dabar slaugai, ypač tie, sakiau, keli slaugai, kurie buvo įsitikinę, jų tapatybės irgi nėra atskleistos, dėl to aš jų nevadinu vardais, nes yra apsaugota visa šita informacija ir tie visi daktarai irgi apsaugoti informaciją, dėl to aš tik žinau tik pačios Liusi Ledby vardą. Juk jie vėl kreipėsi į tą visą aukštuomenę, į savo ligoninės tą vadovybę, dabar su dar daugiau įrodymų ir jie jau teigia, kad mes norim net, kad Liusi negalėtų net prieiti prie visų šitų kūdikių, jog jeigu jinai eina, kad būtinai turi būti kameros kažkokios įdėtos palatose ar kažkas tokio, kad mes jie nepasilikė, mes nenorim jo šalia ir galiausiai ta jų vadovybė teigia, kad gerai, mes pasižiūrėsim visus šitus dalykus, ištyrsim, nes jau tikrai labai jau per daug tų visų mirčių, bet nežinau, ką jie savo galvoju, nes jie vis tiek neatleido pačios Liusi. Jie žino tik tai, ką padarė, jie šiuo metu perkelė ją iš to vaikų neišnešiautų skyriaus į kitą skyrių, kurį labiau turėjo dirbti su pačiais dokumentais ir labiau turėjo dirbti su sveikais asmenim, kurie nėra kažkokio kritiniai būkliai. Bet jie vis tiek dirbo toj pačiu ligoniai. Ir šiuo metu taip pat jie buvo daugiau duota dieninių pamainų, nes iki to laiko jie labiausiai dirbdavo naktimis, kaip jau minėjau, kada mažiausiai būna viso personalo ir kada daugiausiai tikriausiai laiko yra užpultinė tuos nekaltus kūdikėlius. Ir jie tenais dirbo šito ligonį dar ilgus mėnesius. Ir žinot ką, pati ta aukštenybė, jie kabutėse teigia, kad jie tyrė tuos visus dalykus, jie tyrė tuos dokumentus, jie tikrina ir jie galiausiai prie tokios išvados, kad nėra ne vieno įrodymo, jog Liusi būtų užpuolus tuos vaikus, kad tai yra tik tai kaip ir sutapimai pagal juos, kad Liusi kiekvieną kartą dirba ir būna toj pačioj pamainoj, arba yra jai priskiriami tie visi vaikai, kad jinai privalo rūpintis tais vaikais, ir kad tiesiog yra kažkoks keistas atsitiktinumas, kad jie krenta vienas paskui kitą kaip lapeliai, arba miršta iš oro, nors prieš tai buvo sveiki. Atsitiktinumas jie iš vien taip teigia. Ir kaip jau minėjau dabar, prieš tai ir dabar, jog šiuo metu kažkodėl ligoniai vėl buvo svarbesni labiau jos pačių reputacija negu pačių vaikų tie išgelbėjimai ar kažkas tokio. Ir čia ne tik aš sakau, nes teismo dienom irgi tai buvo paminėta, kad ligoniai buvo svarbiau tiesiog jų pačių reputacija, kas yra tiesiog proto nesuvokima. Ir galiausiai į policiją buvo kreiptasi tik 2017 metais, gegužės 18 dieną. Nes vaikai jau, kaip jau minėjau, buvo pradėti žudyti 2015 metais, bet nieko nebuvo daroma, tai 2016 metais vis dar tęsėsi tie žudimai arba vaikų sužalojimai. Ir tie vaikai, kaip jau sakiau, kurie įsigelbėjo, jie turi didelių smegenų pažeidimų ir jie vis tiek negalės gyventi pilnavertiško gyvenimo, kad jiem visą gyvenimą prireiks kažkokios asmeninės pagalbos, dėl jų irgi gyvenimas yra sugriautas, tėvų irgi taip pat. Ir galiausiai tai 17 metais buvo kreiptas į policiją ir policija teigė, kad iš pradžioje galvojo, kad mes tikrai nieko irgi nerasim, nes jie irgi negalėjo patikėti, kad kažkas specialiai žudytų vaikus. Bet kadangi tai yra policija, o ne kažkokie aukštesni daktarai, ar kas tenai pas juos tyrė tuos skabutėse tyrimus, galbūt jie nieko net netyrė to ligonį, net neįsivaizduojo, kad galiausiai policija davė kiekvieną, tarkim, vaikas A atitekdavo vienam tyrėjui, vaikas, tarkim, B atitekdavo kitam tyrėjui, vaikas C trečiam, ir kad kiekvienas tyrėjas jis turėjo tik tai vieną vaiko bylą, ir jie net negalėjo komunikuoti vieną su kitu tie tyrėjai, nes tas vadas įsteigė, kad aš noriu išsiaiškinti, ar visi tie tyrėjai prieis prie bendros išvados. Ir žinot ką, jie priejo, nes buvo išsiaiškinti, kaip jau minėjau, tie dalykai, jog ji visą laiką buvo šalia, kai vaikai mirždavo, arba jie būtent prižiūrėdavo tuos vaikus, buvo išsiaiškinta, nuo ko tie vaikai jau dabar tikrai mirė, nes buvo daromi visokie tyrimai tų kūdikėlių kūnams ir buvo išsiaiškinta, kad dauguma vaikų mirė nuo to didelio oro pertekliaus jų organizme, kiti vaikai mirė nuo insulino injekcijų arba sužalojimų fiziškai, kad buvo tie vamzdeliai tiesiog įkišami giliau tam vaikučiui. Ir galiausiai visi įrodymai rodė į pačią Ledby. Birželio 3 dieną tais pačiais metais Ledby buvo kaip ir suimta trumpam, ji buvo apklausima. Vienas iš tų apklausimo interviu šiek tiek kelios minutės yra paviešintos, ne visos, nes teigiama, kad jai tas interrogation buvo kažkur apie 13 valandų net,
bet yra paviešinta galbūt tik tai 20 minučių ar kažkas tokio, bet kas norit, galėsit išklausyti, paliksiu apačioj. Bet po tos apklausos ji buvo paleista už užstatą, nes jos tėvai sumokėjo jį ir jie tiesiog laukė tolimesnių tyrimo detalių pačioj laisvėje. Ir šiuo metu jie jau gyveno su savo tėvais, persikėlė gal pas juos. Tuomet buvo daromos kratos jos pačios namuose. Jos visos technologijos buvo sutikrinamos, todėl buvo išsiaiškinta, kad jinai persikėdavo tuos tėvus visuose socialiniuose tinkluose. Kaip jau minėjau, švien žiūrėdavo jų nuotraukas, kartais net per vaikų tas mirimo metinį žiūrėdavo, tarkim, nuotraukas. Jis nieko nerašydavo jam, bet tiesiog juos stebėdavo. Kitas dalykas, ji turėjo tą atviruką, kaip jau nuotrauką nusifotkinus. Taip pat ji buvo tas asmuo, kuris rašydavo dienoraštį. Ir ji viską tenais buvo labai gražiai, kaip ir susikonspektavusi, netgi rašydavo, tarkim, kada jinai pradeda darbą, kada pabaigė darbą, ką jinai veikia tą dieną darbe, tarkim, jeigu jai tą dieną laisvalaikis, jinai susirašo visus dalykus, ką jinai privalo atlikti, arba jeigu atlieka tos darbus, jinai jau pasižymė, kad jau atliktas tas darbas. Ir tiesiog kiekvieną mielą dieną jinai vesdavo tokį dienoraštį, kuris labai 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 pagelbėjo patiem tyrėjam. Nes jinai tiesiog papasakodavo pati apie savo gyvenimą. Ir šitam dienoraštyje jie irgi atrado užrašų, kurie tiesiog irgi ir iš dalies įrodo, kad jie tikrai irgi nuskriaudė tuos vaikus. Nes ten buvo tokios žinutės kaip, aš nužudžiau juos, aš atsiprašau, kad nesuteikiau jom gyvenimo gyventi, aš nenoriu daryti to daugiau, nekenčiu savo gyvenimo, padėkit man, aš esu velnės, aš padariau tai, aš nužudžiau juos specialiai. Aš negalėjau jais pasirūpinti. Ir tuomet pati Ledby buvo dar kartelį suimta, buvo dar kartelį apklausima po pačios kratos, bet jie jau sustatas vėl buvo sumokėtas ir jie vėl išėjo į laisvę. Ir galiausiai trečią kartą jie vėl buvo suimta, jos negalima buvo paleistus užstatą, nes pats teisėjas jau šito neleido ir kitą teismo dienų laukė pačiam kalėjime. Ir tas teismas irgi prasidėjo tais 2022 metais. Buvo paviešintos žinutės su tokiu vienu kaip ir daktaru. Ir šitas daktaras ir yra, bent jau iš prokurorų pusės, jie teigė, kad šis daktaras yra vienas iš pagrindinių motyvų, kodėl galbūt Ledby žudė tuos vaikus. Nes kai jau užpuldo vaikus, visą laiką būdavo iškviestas šis daktaras, nes jis buvo aukštesnėse pareigose ir jis irgi atvykdavo gaivinti tų visų vaikučių. Mažyčių ir bent jau prokurorai pristatė tą bylą, kad galbūt jį tiesiog norėjo labiau dėmesio gauti iš jo, bet žinoma, mes 100% nežinom. Tuomet, kaip jau minėjau, kelis kartus patys tėvai atėjo į pačias palatas, kai vaikai tiesiog spiegė tiesiog ne to žodžio prasme ir kad jau jie tada, jau visais kažkas buvo negerai akivaizdžiai, kad jau ant tų vaikų buvo dėmės ant veido iš kažkur atsiradę, bet nieks negalėjo paaiškinti, iš kur tos dėmės atsirado ant vaikų ir tuomet jie tiesiog staigiai susmugdo ir staigiai nustodavo kvipuot. Ir kad tėvai skau kelis kartus buvo taip įėję, kad jie eina, pamato savo vaikelį, slaugiai yra šalia ir tuomet po kelių sekundžių įsijungiau aparatai, kad vaikas tiesiog nustojo kvipuot. Arba vienas iš tų atvejų buvo, kad ir pats, kaip jau skiautas, vienu iš atvejų pats slaugas atėjo. Kai jau buvo tas alarmas ir kad jau jie buvo tenais toj pačioj palatoj, kad dar tokie buvo įrodymai irgi pristatyti teisme. Jos visokie komentarai, kad šis vaikas jau neiškeliaus iš tos ligonės, kad aš žinau, kad jisai mirs, nors visi aplinkui teigia, kad jis išgyvens, o bet jie išventė, kad jis neišgyvens ir iš tikrųjų tada taip ir vykdavo, kai jie buvo pačioj Ibizoj. Ir aš irgi savo draugams, kad jinai nekantrauja sugrįžti pačią ligodinę, jinai nekantrauja vėl dirbti su tais kūdikėliais ir atrodo, kad tai nėra kažkas keisto rašyti, nes dauguma žmonių taip galbūt rašo, kam patinka labai jų tas pats darbas, bet jį rašė tokie žinutės, kad, pavyzdžiui, vienas iš žinučių buvo, kad aš sugrįšiu į ligoninę su trenksmu ir tuo laikotarpiu buvo manoma, kad tiesiog jinai šiaip savo tai parašė, bet iš tikrųjų, kai jinai sugrįžo iš tų atostogų, praėjus vienai dienai iškart kūdikis buvo nužudytas. Tai prokurorai teigė, kad tai tikriausiai buvo jaus per aplinkui pasakymai, kad jinai tikrai sugrįž su trenksmu, nes jinai vėl pradė žudyti tuos kūdikius. Kitas dalykas, kuris irgi rodo, jog jie yra kalte, jie iš ligoninės pasiimdavo visus kūdikėlių įrašus, visi vaikai, kurie buvo nužudyti arba užpulti jos, jie visus buvo pasiėmus dokumentus į savo namus, nors tai yra nelegalu. Tu negali neštis iš ligoninės kažkokių konfidencialių dokumentų ir turėti savo šiaip savo. Nes būdavo atveju tokių, pagal jos tą kortelės visą žymėjimą, jog
Ji net apskritai nebuvo atsakinga už visus šitus dalykus, kad jinai apskritai net neturėjo prieimo prie visų tų dokumentų, bet kažkokiu būdu jinai visą laiką palaukdavo, kol kolegos, tarkim, kurie surašinėdavo šitus dokumentus, pabaigtų darbą, tada jinai sliūkindavo į tuos, tikriausiai tą patalpą, kur dokumentai laikome, pasidarydavo tų dokumentų kopijas ir parsineždavo jas namo. Ir prokurorai teigė, kad tikriausiai vartydavo tuos dokumentus ir dar tikriausiai išgyvendavo kažkokiu nesveiku būdu, padarytų savo dalykus, ar prisimindavo galbūt tuos kūdikėlius tokiu būdu, ar tiesiog kodėl tu iš vis paaiškintum, kodėl jinai parsineša tuos konfidencialius su popierius, su visais tais kūdikėlių vardais, tėvų vardais, adresais ir nuo ko jie mirė ir visais šitais dalykais. Kad kai kurie dokumentai buvo rasti paslėpti jos namuose, prekybos tiesiog šituose maišuose, kai kurie buvo rasti paslėpti po jos pačios lovą. Prokurorai pristatė tais teisme, jog tikriausiai nažiūrinėjo šiuos dokumentus nesiniai ir dėl to padėjo juos tiesiog po lovą. Taip pat, beje, teismo metu buvo 19 slaugai, taip pat ir daktarai slaugai, jie irgi davė savo parodymus, tiek kaip jau skiau keli slaugai, kurie jau buvo įsitikinę nuo pat, kiek ten kai 3-4 vaikai mirė, jau teigė, kad mes buvom įsitikinę, kad kažkaip jis susijus, tai ir tie buvo. Tas daktaras, kur teigiama, kad jau tikriausiai turėjo kaip ir crush ant jo ir kad galbūt jinai buvo jį kaip įsimylėjus, nes šis daktaras, jo irgi tapatybė yra slepiama, jis irgi davė parodymus prieš ją pačią teisme, bet jie ne tai, kad susitikinėjo, bet jų buvo paviešintos Facebook'o žinutės ir jie susirašinėdavo su visokiam širdutėm, nors jie buvo tik kolegos, bet atrodė, kad jie buvo kažkas daugiau negu kolegos, nors šis daktaras jisai buvo vedęs ir aš 100% įsitikinus, kad jo žmona tikrai nežinojo apie visus šitus dalykus, jokie darbe, taip kaip ir flirtuojančiai, elgdavosi vienas su kitu, nes ir kiti kolegos tą paminėjo būtent teismo salėje, jog jie susitikdavo ir kartais po savo darbo, kad buvo vienas iš tų įvykių, kada jie kartu važiavo į patį Londoną, tiesiog taip, kad būdėse praleis smagaus laiko, šis daktaras ne vieną kartą buvo apsilankęs pas pačią ją į jos namus, nors tiek tas daktaras paslaptingas, tiek pati Liusi teigia, kad jie yra tik tai draugai, jie buvo labai geri draugai ir nieko daugiau, bet žinoma, prokurorai teisme pristatė visai kitus dalykus ir teigia, kad tikriausiai Liusi buvo įsimylėjusi šitą daktarą, nes ir savo dienoraštį rašė apie šitą daktarą ne vieną kartą ir ji buvo parašiusi irgi kažką tokio, dabar tiksliai 100% nepasakysiu, bet kad kai tu įsimyli žmogų, bet laikas tau neleidžia būti su juo. Kažkas tokio ir tuomet buvo parašyta šito daktaro taip pat vardas ir pavardė. Patilius irgi žiūrėjo ne vieną kartą jo žmonos nuotraukas Facebook'e ir tikrai žinojo, kad jisai yra vedęs, bet jau kabinėjau, tiek vienas, tiek kitas teigė, kad tarp jų nieko nebuvo ir jie buvo tiesiog labai geri draugai, kurie tiesiog nuolat leisdavo laiką kartu. Patilius jį irgi buvo prie pačio stendo ir jie iš tikrųjų davė net 13 ar 14 dienų parodymų. Ir iš pradžių pati Liusi, ji teigiama buvo energinga, ji greitai atsakinėjo klausimus, ji pasitikėjo savim, bet laikui bėgant, tos dienos, kaip jau bėgo, važiuoju, 5, 6, 7 diena, kad jos jau energija tikriausiai silpnėjo, kad jau kartais jau atsakydavo į klausimus tiesiog labai silpnu balsu ir kad jau vos galėdavo ją išgirst, kad atrodo, kad jau yra labai kaip ir išsekinta ar kažkas tokio. Nes beje šitas teismas, tu negali pasižiūrėti jo, jis niekur nebuvo transliuojamas, jis buvo uždaras teismas, bet buvo taip, kad jis buvo, pavyzdžiui, transliuojamas patiem žurnalistam, kurie turėjo tam tikrus leidimus, bet tie žurnalistai negalėjo būti tikroji teismo saliai, bet jie galėjo tą tiesioginę transliaciją žiūrėti iš kitų patalpų. Dėl to patys kai kurie žurnalistai, jie taip pat irgi turi savo podcastus ir paliks jie pačioj. Jau kiekvieną mielą dieną, kai pasibaigdavo posėdis, buvo įkeliama viena serija ir buvo aptariama, kas buvo pasakyta to teismo metu. Kitas faktas, kuris buvo keistas, viso teismo metu Ledby nelabai rodė kažkokių emocijų, jinai buvo rami, jinai kartais turėjo tokį kaip ir raikštelį ar kažką tokio aplink savo ranką ir jinai tiesiog taip kaip ir sukinėjo jį, jinai buvo rami, viskas, nelabai reagavo į tas detalės, net nelabai reagavo į detalės, kai buvo pristatytos visos tų vaikų mirimo detalės ir visi tie žiaurūs dalykai, bet kai atėjo tas daktaras paslaptingas ir davė parodymus prieš ją pačią, tuomet jinai pradėjo verkti, kad jinai susigraudino ir kad tikriausiai jinai pagalvojo, kad šitas daktaras dabar ją išdavė
ir kad jis prieš ją teisme liudyje ir nežinau, kad tai buvo vienintelis kartas, kada jis susigraudino ir kada akivaizdžiai ją paveikė visa jo būtent kalba. Gynyba. Kaip jie gynė pačią savo klientę, Liusi. Žinoma, jie išventėgė, kad tai yra tik tai atsitiktinumai, jog ji buvo tuo metu dirbo, jog pačioj ligoniai dirbo taip pat ir kitų žmonių, kad galbūt kiti žmonės galėjo užpultą vaikelį. Kitas dalykas, gynyba kaip ir pasiėmė tokią kartą ir jie kaltino pačius kūdikėlius, nes teigė, kad tie vaikai, kuriem teigiama, kad jie mirė nuo to oro pertekliaus, kur buvo oras įleistas į jų sistemą, gynyba teigė, jog tie vaikai, jie gimė neišnešioti, dėl to jie ir mirė, arba kai kurie vaikai, jie turėjo jau patys sunkių ligų, plus buvo neišnešioti ir dėl to mirė, ir kad tai nieko nėra susijęs su pačia šita slauge, ir kad jinai tiesiog yra nekalta. O tiem vaikam, kuriem buvo įleisti insulino, nežinoma, jau čia tu niekaip nepaneigsi, kaip insulinas atsirado pačioj sistemoje, kad tu puikiai gali aptikti insuliną ir kad jis tikrai gali nužudyti vaiką. Bet gynyba teigė, kad Liusi tikrai jokiais būdais neįleido insulino ir kad kažkokia kita slaugė, ar daktaras, ar dar kažkas įleido iš pačios ligoninės ir kad jums reikėtų ieškoti kažkokio kitos mens, bet ne pačios Liusi. Vienintelis žmogus, kuris buvo iškvistas į pačios jos pusę, tai buvo vienas iš darbuotojų ir jisai buvo santechnikas ir šitas vyras, jis apskritai net nenorėjo duoti parodymų jokių būtent pačios jos pusėj, bet kadangi jis buvo iškvistas, jis negalėjo atsisakyti, dėl to jis privalėjo ateiti, bet aš taip tiksliai net ir nesupratau, kokiu tikslu šitas vyras buvo iškvistas, kad dėl to švaros, kad ligoninė neturėjo tobulos labai švaros ar kažkas tokio, kad tų darbuotojų, kad kaip jūs kau vienam vaikui atitekdo du žmonės, kad tik tokie įrodymai buvo pristatyti ir viskas. O daugiau, nei vieno liudininko jų pusėje nebuvo pristatyta ir galiausiai teismas pasibaigė, galiausiai žiūri, gavo visus tos dokumentus, išklausė tą visą teismo pristatymą, kuris vyko beje 10 mėnesių net. Ir galiausiai po 10 mėnesių teismas pasibaigė ir buvo laukiami verdikto. Ir verdiktas buvo pasakytas visai neseniai, prieš kažkur savaitę tik tai. Taigi žiūri nusprendė, kad Letby yra vis dėlto kalta dėl 7 vaikų nužudimo ir 6 vaikų pasikėsinimo. Ir ji buvo nuteista iki gyvos galvos. Nes esmėtame, aš jau irgi vardinau daugiau vaikų, bet ji ne už visus vaikus buvo nustatyta 100%, kad jinai yra kalta. Nes žiūrite, kad prie kai kurių vaikų tų pasikėsinimų, jiem kaip ir pritruko įrodymų ir jie negalėjo taip 100% pasakyti, kad tai būtent pačios Letby yra kaltė. Dėl to jie buvo nuteista tik dėl 7 vaikų nužudimo ir 6 vaikų pasikėsinimų. Nes iš pradžių turėjo kažkur net apie 21 skirtingą kaltinimą. Tai teigiama, jom paskaitysiu taip pat, ką teisėjas pasakė, kai jis pristatinėjo visą šitą verdiktą. Jūsų veiksmuose buvo gilus piktavališkumas, besiribuojantis su sadizmu, per šį teismą jūs neigite bet kokią atsakomybę už savo veiksmus ir siekite kaltę priskirti kitiems. Jūs nesigailite, atsakomybė lengvinančių aplinkybių nėra. Teisinga bausmė pagal įstatymą reikalauja viso gyvenimo. Tai būtent sakė teisėjas James Goss. Pas juos, kas yra labai keista, kad tu nebūtinai gali atvykti į pačią teismo salę išklausyti verdikto, kad tu gali pasilikti savo toj kalėjimo vienutėj ir kad verdiktą išgirsti tik tai vėliau. Ir būtent taip ir vyko, jau pati Liusi atsisakė atvykti išgirsti to pačio verdikto ir patys aukų tėvai tiesiog tuščioj salėj buvo, nes buvo jie, buvo teisėjas, bet nebuvo pačios kaltinamosios ir išgirdo verdiktą tik tai kiek vėliau. Pati slaugė apskritai tapo tik tai ketvirtąją moterim, kuri yra nuteista UK iki gyvos galvos dėl tokių žiaurių dalykų, nes viena iš kitų moterų, kuri buvo nuteista iki gyvos galvos, buvo Myra Hindley. Aš apie ją irgi esu padarius video, jog ji irgi žudė vaikus su savo pačiu vaikinu. Ir kad tie irgi žudimai buvo labai sadistiniai, nesveiki ir tiesiog jinai irgi buvo kažkokia labai labai nesveika moteris. Po viso šito teismo dabar jau girdėjau, jog apskritai bus tyrima dar daugiau, kad bus pasiimta visos bylos vaikų, kuriuos jinai prižiūrėjo per visus savo laikotarpius. Nes teismas buvo tik tai iš 15 metų ir 16 metų iš tų vaikų tik tai. Bet dabar bus tikrinama visos bylos ir tų vaikų yra kažkur apie 4000 ir bus tikrinama, tyrėjai teigė, kad ar tie vaikai irgi kažkaip galbūt nebuvo pažeisti, ar jiem nebuvo kažkokių galbūt vaistų netų įleista, ar oro to pačio, ar, pavyzdžiui, nebuvo kažkokių
atsitiktinių mirtingumų, kurie neturėjo mirti ar kažkas tokio, kad tie vaikai irgi bus pradedami tikrint. Tiesiog dėl visako pikta, kad būtų išsiaiškinta, ar na jau neveikia dar anksčiau negu 2015 metais. Tai galbūt po keliarių metų, nežinau, kiek tas tyrimas užtruks, nes 4000 vaikų patikrint visus dokumentus ir panašiai yra labai labai didelis darbas, tai nežinau, gal po kokių 2 metų, 3 metų galbūt bus atskleista daugiau, ar kažką jam pavyko išsiaiškinti įtartino, ar vis dėlto nieko ir jau šis laugė pradėjo žudyti tik tai 2015 metais, tai bus matyti. O tie, kaip jau sakiau, motyvai, trumpai apie juos, tai prokurorai pristatė vieną iš tų motyvų, kodėl jį žudė, nes jis, žinoma, neatskleidė šito, nes jį viską neigė, dėl to žiaus pačios tikrai negalim žinot, nebent kažkada jinai prabils ir atskleis. Bet iš prokurorų pusės jie teigė, kad vienas iš motyvų buvo tas daktaras, tai apie jį jau jums šiek tiek pakalbėjau, kitas dalykas, jog jai patiko vaidinti kabutėse dievą, nes jį užpuldo tuos vaikus, o tuomet iškart pradėdavo gaivinti tuos vaikus kitų akivaizdoj ir kad tuomet kiti daktarai, slaugai ar tėvai dėkodavo jai ir sakydavo, kad ačiū už tau tarkim paslaugas, kad tu taip greit sureagavai ir panašiai, kad tiesiog galvodavo visi, kad jinai yra labai gera ir kad galbūt jai patiko šitas jausmas tiesiog, kad jinai yra aukščiau už viską ir jinai gali atimti gyvybę, o jeigu jinai nori, gali tam vaikui ir išgelbėti gyvybę. Tuomet kitas dalykas iš motyvų buvo pristatytas, kad galbūt jai tiesiog patiko tas jausmas, kai tu kažką nužudai ir galbūt jinai pabandė vieną kartą ir jai jis patiko ir jinai tuomet norėjo daryti tai dar ir dar ir dar. Nes jai taip pat patiko, kaip jau minėjau, persekiau tas šeimas, žiūrėti, ką jie veikia ir tiesiog vartyti tuos dokumentus vaikų, parsinešti dokumentus vaikų į namus ir vėl išgyventa visą dalyką. Ką dažnai ir daro serijiniai žudikai, jau jie pasiima aukų tam tikrus, tarkim, daiktus, auskarus, rūbus, dar kitus aksesuarus ar kažką tokio. Ir kad kai jie pamato tuos daiktus, jie dar kartą išgyvena tuos visus dalykus ir tiesiog dar save kažkokiu tokiu būdu patenkina. Nežinau, tai buvo irgi pristatyta teismo būtent metu. Tai dabar jie yra kalėjime ir jinai praleis savo visas dienas pačiam kalėjime, nes jai nebuvo to iš ankstinio paleidimo suteikta, kad jie niekada negalės prašyti malonės ir išeiti anksčiau laiko. Ir manau, kad tai yra 100% teisinga, nes tiek vaikų nukentėjo, tiek nekaltų šeimų nukentėjo, kurie turėjo būti sutraumuoti, tie plus vaikai, kurie išgyveno, jie irgi yra traumuoti su smegenų pažeidimais, kad su jais irgi yra viskas blogai, kad tiesiog ši moteris, nors jinai yra viena, nieko neįsiskyrė nuo kitų moterų ir iš pažiūrės nuotraukų ar iš jos kalbėsenos tikrai nepasakytum, kad jinai yra kažkoks evil blogis, bet iš tikrųjų jinai buvo toks, jinai tiesiog slėpėsi po gerumo kaukė, draugiškumo kaukė, o viduinai buvo labai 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 siaubinga sadistinė moteris. O tėvai pačios Ledby buvo kiekvieną dieną teisme ir visą laiką palaikė savo dukrą ir tik iki šių dienų, jog jie yra nekalta ir buvo tiesiog neteisingai apkaltinta, nors tiesiog yra begalybė įrodymų. Tai čia yra visa tokia siaubinga byla. Apie pačią ligodinę, nežinau, kas jai bus, tai pačiai viršinybei, kilo tas didelis skandalas toj pačio ligoniniai, bet ar jiem kažkas įvyks, ar tie aukštesni žmonės bus atleisti, kad jiem labiau rūpėjo pati visa šita ligoninės kaip reputacija negu patys žmonės, nežinau. Tiesiog dabar pagal kas nėra kažkokių labai didelių pasikeitimų, nors mano manimo, būtent ta pati aukštinybė irgi turėtų būti bent jau atleista ir pakeista kažkokia nauja, nes kaip jie galės toliau dirbti toj pačioj ligoniniai, jeigu nutiks kažkokie panašūs dalykai ir jie vėl sakys, kad nėra kažkokių įrodymų ar nesikreipsi į tą pačią policiją dėl visako pikta, ar bent jau, kad nušalintų tą asmenį ar kažkas tokio, tai nežinau. Bus matyt galbūt dabar, kai pasibaigė šis teismas, galbūt bus imtasi kažkokių dar papildomų, nežinau, kaltinimų jiems ar kažko tokio. Tai parašykite komentarus, ką jūs galvojat. Galbūt jūs irgi klausytės tuos podcastus, kur kiekvieną mielą dieną buvo įkeliama, kas būtent buvo pasakyta teisme ir kokius yra pagrindinis tos mintys, tai paliksiu tą podcastą pačioj, nes ten yra tiesiog begalybė, aš net nežinau, kiek ten įkeltų tų serijų, bet jų yra labai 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 daug. Tai įkelsiu viską pačioj, galėsit peržiūrėti ir kas turi daug laiko, galėsit išgirst
taip pat iš tenais dar daugiau informacijos. Tai čia buvo visa šita istorija. Jeigu kažką praleidau ar suklydau, tai parašykite apačioje, nes tikrai buvo datų vaikučių labai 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 daug. O dabar nepamirškit paspaust like mygtukų, užsiprenumeruoti mano kanalą ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!